prasidės. Prienų Labas Gas ir Utenos Uniclub kabino Juventus trečioji šio sezono akistata. Kol kas po pergalės galvoti prieš šias rungtynes, jo auklėtiniai gerai prisimena. Pralaimėjimą patirta čia Henrikas Milleris. Ui, koks perdavimas čia Rokui Duščiui po krepšių. Dar turi dirbti Sarginas, na ir 22 metai laiko tikrai valės, o Džiuvanas. Sezono Neptūnė kartu dirbo jie. Vietoj klus. Sarkiūno jau ir priverstinis metimas artėjo laikas į pabaigą. Ivanas Mirasovičius. Šiek tiek žemesnį Tomo Lekūną, atėjo ir Milleris į pagalbą. Geras čia Ivanausko žaidimas. Tomulio perdavimas. Labai prastai įsimedinėja kamuolį iš galinės linijos. Ir štai kokia yra klaidų kaina. Toliau renka taškus. Šiaip ir dabar va. Apie Durkiamą tokį palyginimą aš sakysiu. Jis nebuvo ilgą laiką, dar sezono pradžioje. Taip, ir tai buvo tikros klaidinės. Rūstys? 2-9, Rūstys yra pataikę svečiai. Sarkiūnas nepabūdo savo kelyje. Lekūnas turėjo čia pranašumą prieš Ivaną Perasovį. Milleris visiškai laisvas. Pataiko čia vaikus. Pats iki galo puliko už nugaros Jopino. Turkiamas toli, nuo krepšio Sarkiūnas. Jam sugražintas kamuolys, sudėtingas taškai su pražanga. Išvaras štai toks, Staniulio perdavimas. Ir trys taškai, na pagaliau, pirmasis Labas Gas taiklus. Didžiausia blogybė. Ačiū tau, Jonai, Durkiamo prieš tai galingas blokas, taiklus metimas iš trijų taškų zonos. Ignas atkarpoje įsūdė Labas Gas, bus kys iš viršaus. Primena apie savytės, traktoris tritaškius įvirino. Labas Gas dabar ieško penktojo ir Tadžias Idi. 63. Vaikus grįžo prie jo Perasovičius, čia Šuškis iki galo, dar du taškai. Tadžias Idi, 5 sekundės, Labas Gas atakai, kokius taškus pelno. Šiandien pagal pergalių skaičių pavytų Pasvalio komandą ir netgi, kadangi laimėjo. Prašo kamuolio Perasovičius. Pina kamuolį, Džiuvanui Durkiamui. Milleris atakuoja pats iš vidutinio nuotolio, pataiko Patrikas Milleris. Su juo Šulskis, pražangos nėra, Šulskis atakuoja, sunkus metimas netaiklus. Gustys galėjo išplėšti pergalę ir tai būtų iliustratyviausias jo šio vakaro. Staniulis žaidžia su Durkiamu. Ir geras perdavimas Džiuvanui Durkiamui, dar vienas komandai. Jaunieji Kriniškiai Sarkiūnas, du taškai ir pražanga. Taip pat buvo įveiktos Pasvalio pieno žvaigždės, taigi Tomas Gaidamavičius panašu, kad įsivažiuoja vyriausiojo trenerio pareigose.